planuoti išleisti šiai kelionei? O, čia geras klausimas. Sako, nesakyk draugas, kiek, kad žmona nežinotų. Nu. Tai galima sakyti, ar daug mažai? Nu ką, aš manau. A, ką ten skirti? Aš manau, apie bus 2000. Maždaug jūs minus. Aš daug. Nu, gal, 1000. 1000? Čia daug tradiciniai, kiek girdžiu, panašiai iš kitų žmonių ir geroniai. Nežinau, žiūrėsim, kaip, kiek alaus išgersim, kiek pavalgysim, kiek taip, žiūrėsim, matysim.